Sveiki visi, kas esat prisijungę, kas stebit ir domitės, galbūt pradėsit domėtis labiau senais automobiliais. Tai noriu šiek tiek pristatyti savo vykdomą projektą, kurį visai nesenai užsidegiau pradėti, kurį automobilį jau turiu gan senokai iš tikrųjų. Bet dabar pradėjau viską nuo pradžių daryti, restauruoti. Bent kaip tikiuosi, kad man tas pavyks, nes stengiuosi viską padaryti, reiškia, savo rankom, išskyrus tos, aišku, didžiuosius darbus, kas ten yra dažymas ar ne, smėliavimas, ko garaže pas save nelabai atliksi. Atliksi, bet galbūt reikalauja daugiau lėšų, išlaidų kažkokių, ar nepatogumas, ar dar kažkas, ar ne. Tai norėčiau pradžiai galbūt papasakoti apie automobilį, apie save, apie apskritai idėją ir kas ir kaip atsirado šitas automobilis, reiškia, šitam garaže. Tai automobilis, kurį matot už mano nugaros, tai yra BMW E21, reiškia 320 modelis, liaudyje vadinamas ešeriuku, dar agurku, kas vadina, kaip čia iš senesnių laikų. Tai realiai automobilis atsirado pas mane gan senai iš tikrųjų. Atsirado 2008 berods metais. Stebėjau pardavimo portalus, ieškojau liaudyje vadinamos chuligankės. E30 kėbulų. Tuo metu skelbimuose neįvedęs metų, įvedžiau 320, 325 paieškoje ir iššoko šitas bolidas. Tai dabar pamatęs aš jį, aišku, buvau apakęs, nes jisai buvo ką tik po šiokios tokios, tai pavadinkime, restauracijos. Aišku, tas reikalavo vėlgi kažkokių tai dar investicijų, kadangi nebuvo jisai pilnai išbaigtas. Bet ten, viskas tuo pasibaigė, kad aš buvau galbūt dar nepribrendęs visam tam. Reiškia, su tuo automobiliu aš važinėjau kasdieną, netgi žiemą. Važinėdavau mieste, Vilniuje turbūt jisai daug matytas, kam iš senesnių ten laikų, ar ne, ten 10-9 metais maldavosi mieste ko ne kasdien. Tai po to automobilio istorija nuėjo tokių liūdnesnių kelių iš tikrųjų. Man. Tai automobilis, reiškia, buvo važinėjimas kasdieną. Aišku, aš tuo metu, kaip išsireiškus tiksliau, tai ar neturėjau lėšų, ar dar kažko, ar ne, pradėti tokį projektą. Nelabai jų ir dabar yra, bet stengiamės kaip galim. Ir, reiškia, pastebėjęs, kad automobilis iš tikrųjų pradeda griūti, pradėjau dėti skelbimus, ar ne? Ir atsirado, aišku, ten keletą variantų, atėjo, pasižiūrėjo pirkėjas, kam patiko, kam nepatiko. Reiškia, aš tą automobilį išsikeičiau į kitos klasės, kito modelio BMW. Ir taip šitas automobilis paliko mano kiemą. Ir praėjus 7 metam, ar ne, po mūsų išsiskyrimo, aš, kaip matot, jį susigrąžinau. Susigrąžinau draugo dėka, kuris pamatė, reiškia, skelbimą įdėtą Facebook portale ir sako, wow, žiūrėk, čiagi tavo mašina. Ir, žinot, sena mėlyna rudija. Taigi nutariau šį kartą nusipirkti atgal ir užsiimti tuo šiek tiek rimčiau. Žiūrėsim, kas iš to pavyks. Taigi, kuo ypatingas šitas automobilis? Tai yra faceliftinis, arba kitaip sakant, early modelis 76 metų. Jame stovi tuo metu 76 metais, manau, galingiausia versija. Tai 2 litrų M10 variklis, o 80 kW
jo, ten 77 berods išradėjo 320, 323 modeliai, tai jie ten buvo kur kas pažangesni, ar ne? Bet, nu, šitas variklis irgi, kas jį žino, tai, manau, jisai turi savo entuziastų ratą. Tai vėlgi, kuo dar jisai ypatingas, tai tuo, kad automobilis, reiškia, prieš pirmąją restauraciją buvo stovėjęs ilgą laiką, kiek man bent jau sakė savininkas, kuris darė tą automobilį, tai apie, bijau sumeluoti, bet gal 10-13 metų, jeigu galima tuo tikėti. Tai po jo atliktos restauracijos, reiškia, nu, metai bėga, pamatysit, parodysiu truputėlį vėliau, kas su juo atsitiko. Tai reiškia, ką noriu pasakyti, kad automobiliui yra 46 metai. Tai, nu, tikėtis iš jo kažko tai ten labai super puper, aišku, nereikia. Bet aš manau, kad tai įdomus projektas, kadangi, nu, video YouTube'ai ar kituose ten kažkokiuose portaluose ar ne pilna su E21 ir kitais ten automobiliais, bet Lietuvoje manau, kad bus įdomu pamatyti, ar ne, kaip tas vyksta iš arčiau. Tai pasistengsiu, kiek galėsiu parodyti kažkokių tai įdomių dalykų, gal kiek pavyks, kiek pats moku, kiek pats žinau, viską mėginsiu darytis pats. Kiek, aišku, vėlgi tas pavyks, ten jau nešneku apie visokius salonų restauracijas ar taip toliau ir panašiai. Tai dabar, ką, gal pasižiūrėkim kėbulą. Reiškia, jisai nesenai grįžo po smėliavimo, visas gruntuotas. Po ilgų diskusijų, pokalbių su visokiais entuziastais, reiškia, nutariau būtent taip padaryti, nu, kadangi, suprantat, važiuoti į rūgštinę vonę, manau, tai galbūt dar ne tas automobilis, kuriam reikėtų tiek. Ir vienas dalykas, o kitas dalykas tai būtų tas, kad turbūt ten būtų pusę kėbulo nebegrįžę. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, reiškia, buvo dengtas po smėliavimo, iš karto buvo dengtas epoksidiniu gruntu, nes epoksidinis gruntas, reiškia, nepraleidžia deguonies, jisai padengia visas tas atviras metalo poras ir, reiškia, neleidžia rūdyti metalui, kas po smėliavimo itin skaudu, kadangi ten gan greitai gavęs, reiškia, kėbulas drėgmės, pradeda rūdyti ir nu, po to jau ten reikalai vėlgi iš naujo prasideda. Tai parodysiu esminius, reiškia, susipažinimui kėbulo mazgus. Perjungiu kamerą ir atsuku automobilį. Tai va, tai kaip matot, kėbulas nusmėliuotas, nugruntuotas. Viskas, aišku, pilnumoje buvo išardyta. Pradėjau filmuoti ne nuo pat pradžių. Iš tikrųjų, tuoj pasakysiu kodėl. Todėl, kad, nu, pradžiai, kaip ir visi, turbūt norėjau viską tyliai gražiai pasidaryti, niekam nieko nesakant, bet tai, nu vėlgi, ar nereikia pasidžiaugti tuo, ką darau. Ir visgi nusprendžiau, kad padarysiu gal vieną, gal du, gal daugiau tų video ir žiūrėsim, ar jums patiks, ar gal kažkas turės man patarimų, gal jūs pasisemsit kažkokių patirčių iš to, gal pamatysit kažkokių tai niuansų, kuriuos patiems aktualu bus darant savo projektą, dar kažką, ar ne? Tai pradėkim nuo bjauriausių dalykų. Tai kaip matot, po 46 metų čia mes turim surūdijusius kiaurai lopus, kurie čia buvo dėti. Jau čia lopita, kaip matom, netgi ne vieną kartą, galbūt, nežinau, nepasakysiu.
arkos yra gerokai išgriuvę, dėtas, kaip mato, čia lopas, čia matosi dėta kažkas. Iš apačios vaizdas dar bjauresnis. Turim čia tokį vaizdą. Bet aš nenusimenu, kadangi turiu štai ką. Tai čia arkos donoro, kurias mėginsiu perverinti, įdėti į šitą bolidą. Dugnai, slenkščiai, sparnai, durelės, viskas yra paruošta. Tai va čia vėlgi pratęsiu su šiek tiek unboxingo ir pasižiūrėsim, kas čia pas mus atvažiavę yra. Tai visai nesenai pavyko gauti naujas dureles. Vairuotojo pusės reiškia naujos, keleivio pusės bus donorinės, bet geros būklės. Sparnai aftermarketas, slenkščiai aftermarketas, bet imta iš lietuvių pardavėjo, nežinau, ar galiu iš tikrųjų atskleisti, ar pareklamuoti, pamatysit, gal atpažinsit, kas susijima dažniau daro tuos automobilius. Tai ką, kol kas tiek ir manau imu peilį ir pasižiūrim, kas pas mus čia atvažiavę dėžėse.